Vidas mums rašo, mūsų ištikimas klausytojas, iš Panevėžio, man atrodo. Ačiū už gerą muziką ir radio laidų vedėjus, kurie tikrai sugeba įdomiai vesti laidas ir malonu jų klausytis. Jėga. Esat tikrai išskirtiniai ir išsiskiriat iš kitų radio stočių. Ačiū tau, Vidai. Mums prašė Kordelija. Jūs patys linksmiausi ir šauniausi žmonės. Paukit radio valdo. Dievinu jūs, nes leidžiat šauniausius muzikos hitus. Ačiū, kad klausotės Power Hit Radio. Power Hit Radio. Jau 14 metų.